Sveiki draugai, sveiki visi. Šiandieną pradedame lygą X. Tai turbūt toksai vienas iš naujausių renginių Lietuvoje, kadangi klubas Žvejo kelias organizuoja būtent lygą X, kuri turi 4 etapus skirtingose vandens telkiniuose. Bus gaudama po 1 dieną, po 6 valandas, iš bendros sumos, iš 4 etapų bus išminusuojamas 1 blogiausias, jeigu jūs dalyvaujate visose 4, ir iš 3 etapų bus skaičiuojamas rezultatas. Žodžiu, tokiu principu išrinksime lygos čempioną, kuris gaus nuostabią garbalino platformą, taipogi 2-3 vieta. Gaus taipogi po platformą. Žodžiu, kiekvienas etapas turės savo pavadinimą. Šiandieną startuoja 1 etapas Birštone, tai yra Vismas Cup 2020. Šiaip visa idėja kilo, sakykime, ne man, o Aidui. Jisai yra realiai idėjos autorius. Tai yra, dėl ko pasivadinome lygą X. Aidas yra Faidės lietuviškų jaukų, Faidė, gamintojas, gana neblogi jaukai, tikrai priedų labai daug gamina, visko gamina, aš to dalykų bandęs ir nekartą gaudęs, tikrai superiniai, super. Žmogus ilgai dirba, jau jeigu neklystu, 23 metus, taip kad jau turi įdirbį, žino, ko reikia Lietuvai, ko reikia būtent lietuviams, kas dirba Lietuvos telkiniuose. Tai va, ir pristatome jaukus X super seriją, dėl to ir pasivadinome lygą X, kadangi pagrindinis mūsų rėmėjas būtent X super serija jaukai, Faidė. Tai va, kaip ir minėjau, kiekvienas etapas turės plus dar savo kažkokį tai pavadinimą, kažkokie tai rėmėjai. Be abejo, visi gaus Faidės jaukų. 1-6 vietos, tai yra visose etapuose bus 6 zonos. Zonų nugalėtojai automatiškai gauna jaukus, plus dar papildomai rėmėjai ką duos, kaip sakant, tą ir gausite. Nu, rėmėjai gana tokie pas mus, negaili visko. Tai va, neužilgą pradedam registraciją, žmonės renkasi jau po truputėlį, tai gana nemažai, susidomėjimas gana stiprus. 80 keli žmonės susiregistravo į Birštoną, nu, manau tie, kad neatvyks. Visada būna, kad būtų prašymas į ateitį, kas planuojate dalyvauti mūsų varžybose, jeigu susiregistravote, būkit geri, paskambinkite, jeigu negalite, parašykit žinutę. Jeigu negalit, praneškite, nes tikrai krantai neguminiai, visų norinčių negalim susodinti, o jūs užėmėte vietą, sakykime, ir sąraše užėmėt vietą, ir mes neužregistruojame kitų norinčių. O jūs neatvykstate, nu tai kaip ir vieta lieka laisva. Būtų labai negražu prieš kitus sportininkus, prieš kitus dalyvius, mėgėjus, kaip sakant, būkit malonus, ateityje praneškite, jeigu neatvyksite. Tai ką, einam po truputėlį registruotis. Pradėsime neužilgo sportuoti. We'll be right back.
Faidė, lietuviškas produktas, ilgametis, 24 metus Lietuvoje jau, bet pagaliau pradėjo išeiti tokią rinką, nu truputėlį produktus labai gerus pradėjo gaminti, tikrai, verti dėmesio. Tai va, pirmiausia, norėčiau, aišku, jiem padėkoti, Aidui, jisai tą visą reikalą užkūrė, suorganizavo, tikrai, dėkui Faidėj. Už visą mintį, už visus, nu, pagrindinis remėjas, taip toliau ir panašiai. Ir pirmas etapas, tai yra Vismas Cup. Manau, daug kas žinote, Vismantas Lietuvoje šeriklėlės dabar gamina, avižėlės, nu, įvairių aksesuarų gamintojas. Paplokim remėjams, prašau. Labai džiugu, kad susirinko tikrai, kolektyvas nemažas, 80 žmonių buvo registruotų. Nu vieni atsisakė, kiti neatsisakė, žodžiu, keitėsi žmonės, bet finalas labai neblogas, 74 dalyviai šiuo momentu. Tai labai neblogai, palyginus sąžiningų žmonių dar turime, kaip sakė. Jo, susirenka. Turbūt žinote, 6 zonos bus, zonas skaičiuosime koliukai sukalti ne zonom, bet 1, 2, 3, 4, 5 ir taip toliau. Tai bus toks skaičiavimo būdas, ant betoninės krantinės sukalti 26 sektoriai. Tai bus pirmos 2 zonos po 13, visos kitos bus po 12 žmonių. Ant betonkės 2 pirmas ir ten važiuojame. Nu, pagal skaičiavimą jau. Teisėjai paskui surašys viską, ten eigoje galėsiu pasiklausyti, išsiaiškinti, kuri zona konkrečiau. Jeigu patys nelabai matematiškai draugaujate. Dėl masalų, vat, buvo klausimų dėl masalų. Nu, tai standartinis variantas, 0,5 kg matylio arba su džoku maišytas kartu gali būti. Negali būti 0,5 kg džoko ir 0,5 kg matylio. Tai va, 0,5 kg matylio, 0,5 kg sliekų. Bendroji sumoje gyvi negali viršinti 2,5 litro. Nu, manau, čia daug kas jau tą dalyką žino. Dėl pašarų. Aš nepamenu, kiek buvo ten įrašęs. 12. Nu, bet tai čia dieve, gali būti ir daugiau, tai 6 valandos, aš nemanau, kad didelė problema. Ne, man tikrai neturės kažkas tarp 30 litrų. Neplūdininkai. A, ne Tadai. Neišmėsite. Tai va, kas dar? Nebaladuos. Dėl mėgnyčių. Ką? Ne, neįskaitinė, mėgnyčių. Ne, visos žuvis pagal MŽD taisyklę. Jeigu turit, nu, ta prasme, kilo klausimas, ištraukate karpį, nežinot, įskaitinės, neįskaitinės, šaukiat, rėkiat, atbėga teisėjas, nubėga į senukus, nusiperka rulėtę, grįžta atgal ir pamiroja, jo? Nu va, Romka žino savo. Ne, turime... Mane 8 centimetrai. Turime triukus, pamiros viskas gerai. Tik tai garsiai rėkite, tikiuosi nesibūrios teisėjai visi vienoj krūvoj. Aš jis ką čia mėgosiu. Būtų prašymas nevartoti alkoholinių gėrimų viešai. Iš termus gėrimų, ne? Be. Tai taro pės. Ja. Nu ir paskui negrivinėt nuo platformų irgi būtų smagu. Jeigu pavyktų. Jeigu pavyktų. Klausimų kažkokių gal yra? Pas... Manau, Alkūno sakys, traukia būtų. Gerai, pradedam tada raganauti. Dėl visų klausimų kreipkitės į šitą parazitą. Toks negražus belemenės susidės. Papošim. Čia nu, nu, čia pirmas, ne? Ką? Nu, čia pirmas, ne? Betonkė 2. Jo. Pirmas antras. Du paskutiniai išmesti. Ne du, kiek ten išmesti? Keturis. Keturis, turbūt, išmesti. 74 čia pirmas. Tai šešis. Šešis, kaip bus. Nu, turbūt, tikiuosi, kad išmesti. Nu, su Romka nepirksi, gali būti ir. Gerai, pradedame. Sergejus Laidinas.
Tomas Jesuda. Pasakiau mano trimdu, ne? O tai Ramūnas, netraukė dar. Tai aš po tavęs. Tai viskas paskutinės. Tai yra dar Ramūnas. A, yra. Kalbiu. Dėl čia 32, tai? Kiek ten? 23. 15. Prasidėjo pasiruošimai, vyrai laksto, bėgioja, ruošiasi sektorius. Ką palikau? Ką palikai? Oh, yes. Be gyvumo salų būtų žvejoti sunku. Darbiniai momentai. Visi ruošiasi. Sako, vienas minusas kavos neturim. Taip. Įsivaizduoji? Taip. Dirbam. Kokaina maišai? Jo. Viskutį reikia. Ką čia maišo? Nu va, paslaptis bandome išgauti, sužinoti. Nieko nėra, žinok. Niek tas pats, ko ne visi. Nieko nauji. A iš ką koronas? Taip. Pusryčiaujam. Pusryčiaujam. Kai kurie žmonės šiandien žvejojo jau tikrai ne kartą, netgi žino, įsitraukia sektorius, kokie atstumai, kaip kas ten bus, kokia numatoma žuvis. Kai kurie žvejojo galbūt pirmą kartą, jam gal truputėlį bus sunkiau. Nu, bet kaip sakant, nuo kažko reikia pradėti. Be abejo, beveik visi, aš įsitikinęs to, kad bandė treniruotis. Taip kad įdirbis yra. O, Renatai, kokios nuotaikos? Nuostabios. Kaip sektoriukas? Turiu kaimyną gerą, va, kuris man palaikys spaudimą. Kaip kaimynas, gal patraukė ką nors jau šiandieną? Geras karšis? Nu, tai smagu, tai svarbu, karšių yra, tai jau mėla. Jo, malonu. O mūsų kolektyvas nuo Maščio ežero, kur mes kažkada tai atvažiuosim pasibūti. Kaip nuotaikos? Normaliai, viskas gerai. Birštate gerai? Oras geras, kuo daugiau reikia norėti. Na tai, smagumėlis. A va, kaip gražiai įstatyta platforma ir visa apdaila. Nu ką, baigėjau pasiruošimus? Pabaigai. Šaunolis, aš dar net nepradėjau. Pabaigai. Nu va, sektoriuką ištraukiai, tai pasakiška. Nuo kėdutės gaudyti. Patogu. Fantastika. Arnas Grigėdis. Kažkoks kaip vėjas susiruošęs, nusiteikęs kybą laimėt ką nors. Kurią taurę ryčką atiduosime? Be problemų, viskas priklauso nuo... Eniški. Ne, užteks ir butuko. Jo, paprasti žmonės, blėba. Svarbu žmona, kad negirdėtų. Kaip nuotaikos? Puikia. Smagu. Pasiruošimai į pabaigą. A dar laiko daug ką veiksi. Visas paslaptis norim sužinoti. Vienkas paslaptis. O matai? Labai gera vieta. Čia vieta super. Nu, ir nuotaikos. Superinės. Nu tai va, smagu. Superinė. Kaip Šarai, patenkintas vieta? Tikrai taip. Džiugu. Tu vidma ne toj pačioj vietoj, kur vakar sėdėjai. Vienas prie vieną. Eik, tu peklas. Nežinau, ar blogai ir gerai, bet kažkaip tai taip ištraukiau. Klipsų nenusimetęs? Ne. O, kaip gerai. Kažkam sekasi. Nu, bet būda. Sekasi, nes iš tikrųjų, dalyviai čia labai neaiškiai. Smagumėlis. Spastų pristatė. Šokinėti reikia. Ohoho. Ohoho. Va, kaip gerai. Pedanas, kėdutė, patogumas visok vienas, ne? Aišku. Smagu. O, kiek pas mane draugelių.
Tai klipsus atsimušiai, nusimėti. Nagi, parodyk sistemėlę, kokią čia nais raišiai. A, kokios geros sistemės. Inlainas, panašu į inlainą. Kelį. Čia tas mažesnis, ne truputėlį. Ne, tai toks šitas. O. Juodas pavydas. Juodas! Už tavo tai trigubai mažesnis. Jeigu ne keturgubai. Ten supranti. Ką supranti? Komercinė paslaptis.
kągi, pasibaigė mūsų X-lygos pirmos varžybos, pirmas turas, Vismas Cup 2020. Nu, patys viską matėte, nėra ką daug kalbėti, žuvies kaip ir kas sugebėjo, tas pagavo, karščio buvo. Baubų yra, kurie gaudo gerai ir labai gerai. Tikrai su ešeriukais niekas nelaimėjo. Nu beveik. Serioga. Rinko ešerius, paskui lempinius karšius kelis tuktelė ir truputėlį pralindo aukščiau negu visi kiti. Tai va, gal pirmiausia norėčiau padėkoti mūsų remėjams, tai lietuviškam jaukamus Faidė ir Vismantui už remimą. Aplavė. Gal daug netemsime į naktį, tada gal kažkokių pastebėjimų, kažkokių tai nesklandumų iš organizatorių, iš teisėjų pusės gal buvo, nieks neturite. Gerai, kad neturite. Aš turiu teisėjų nuoskaudos. Nemokas vert parazitai. Tai va, pradėsim gal nuo dešimtuko. Šiandieną pasiskelbėm dešimtuką, nes tikrai čia užtruktų, kol visus suskaičiuotumėm, žmonių ganėtinai nemažai yra, kaip bebūtų. Tai va, dešimta vieta, 5 kg 850 gramų, Paulius Grigaitis. Devinta vieta, 6 kg 447 gramai. Neskaitau vardo, Arnas kažkoks, Grigėtis. Aštunta vieta, 7 kg 426 gramai, Renatas Kulikauskas. Septinta vieta, 10 kg 450 gramų, nu tikrai įspūdingas svoris, Vilius Mickevičius. Na ir dabar tokie pas mus jau nedideli apdovanojimai, gal dabar apie Big Fish'ą trumpai. 3 kg 167 gramai. Nemačiau, bet įtariu, kad nepugžlys. Aivaras Tuškevičius. Prašau. 7. Sveikinu, Aivarai. Dėkui. Prašau. Dėkui. Nu ir pradedam savo dabar šešetuką. Tai yra zonų nugalėtojai, kurie turi labai tokius, šiokius tokius prizelius. Ir taip, šeštoji vieta, 3 kg 438 gramai. Tadas Ignatavičius. Šeštas! Sveikinu, Tadai. Būna šeštas. Ką darysi? Prašau. Taip, penktoji vieta. 7 kg 210 gramų. Egidijus Borg. Borg. Sveikinu, Egidijau. Pirmą kartą, ne? Taip. Nu va, tai iš viso šaunu čia. Jo, sudavė, kaip turi būti. Taip, ketvirtoji vieta. 10 kg 194 gramai. Sergejus Laninas. Sveikinu. Medinio medalio nespėjau išdrožti. Taip. Mūsų trejetukas. Trejetuką pradeda 11 kg 399 gramai. Tadas Kurauskas.
Įspūdingai kovojo, nuleido belekiek karšių. Žiaurų buvo žiūrėt man ten, graudų žiaurų. Nežinau, nuo ko pradėti, Tadai. Kaip? Vien. Taigi labai sunku. Ei, gali palikti, tau nereikia, su tokiais negaudom. Gaudom, gaudom, su visais. Nu, va, dar kartelį. Sveikinu. Vieną. Čiučiu. Ai, dar ir šitas? Da, truputį. Okay. Nu tikrai ne per stipriausiai išsirovęs į priekį, 11 kg 624 gramai. Tadai, ką padarė tavo trys karšiai, bet tai? Simas Budrys! Sveikinu, Simai. Malonu. Pratėti. Ausis didelis. Nu tai ką, užtat gerai girdė. Ką kaimynai deda ant kabliuko, ne? O, Jėzau. Prašau. Dėkai. Nu ir ką, būsų, kaip pasakyti, šio etapo čempionas, 17 kg. Nu, žiaurų svoris, 17 kg 195 gramai, Tadas Andriušis! Sveikinu, Tadai, žiaurų. Per dvą. Gaila nemačiau, sakė, ten labai įspūdingas galas buvo. Galas, jau 3 valandų. Hopla! Tai ir dar, sūnui dovanų, ne? Tai ką, draugai, nu, ačiū labai. Jeigu norėsite siekti toliau turnyrinės lentelės pakilimų, prašau, prisijunkite prie mūsų 28, man rodas, ar 26 dieną. Čia šio mėnesio gale sekantis etapas turėtų galbūt įdomus. Valiuliai, karšiai kimba dabar, žinau, tikrai. Nors anksčiau jų ten nebuvo. Ir jeigu galima dabar gal jubiliatai, prieikit arčiau, padarom nuotraukėlės. Visas šešetukas, prašau, ateikite. Šeši kečiausi bičai. Dar vieną nuotrauką, kolektyvą. Visi! Ačiū labai visiems! Laidu garažą, laidu taisės. Gerai, ką aš turiu?